Alytaus stadione pirmosios, bet A lygos rungtynės šiais metais. Na ir tikėsimės, kad ir išvysime tikrą šventę. Languosim parodos vėjos. Na ir sako, kad man visą laiką tai būna. O čia Ojavusi baudos aikštelė, Ojavusi smogės, Šarkauskas atremė. Žalgirio žaidėjai taip pat pasižiūrėjo, ką daro varžovai. Jau anksčiau prasidėjo keli susitikimai. Gal po šios situacijos ir labai pavojingas perdavimas kamuolys, vienas prieš tris gynėjas, bet Ojavusi turi greitį, smūgis į artimą kampą pro šalį. Dainava, gerai, perėmė kamuolį, sakyčiau, tipiška Dainavos, tipiškas perėmimas kamuolio ir gera situacija su Rokinas. Gertmanas dar smūgis ir Gertmanas antrą kartą gelbsti Žalgirio vartus. Čia buvo aštriausias momentas, nors ataka dar nesibaigė. Dar vienas smūgis, rikošetas ir Edvinas Gertmanas gaudo kamuolį. Edvinas Gertmanas ką tik du kartus gelbėjo savo vartus. Dabar Olubogi. Smūgis, rikošetas. Turbūt buvo įspūdingiausias atakos žaidėjų momentas, nors dabar gali būti viskas kitaip. Prie tos žolės, tai sunkumas jaučiasi. Žalgirio ataka, Kendišas perdavimas, mokėsi ir 1-0. Jurijus Kendišas atliko puikų perdavimą Mateus Ojavusi ir pastarasis nepaliko šansų jokių Vincentui Šarkauskui. Labai graži Žalgirio ataka, leidžianti Vilniečiams išeiti į pertrauką pirmaujant vienu įvarčiu. Antrasis kol kas kampinis smūgis, Gertmanas, dar vienas smūgis, rankos nėra. Na, jau risnoja link Dainavos aikštelės ir iškart gauna kamuolį iš Jurijaus Kendišo, Ojavusi. Na, bus smūgis, ne, Miličkovičiaus smūgį blokuoja, bet na štai, kaip taip, daug tokių sienelių gražiai žaidžia alitiškai, perdamas į baudos aikštelę, na, perdamas nepavyko. Jis ir viskas, netrukus irgi matysime aikštėto, tarpo Žalgiris ir žaudamas dešimtyje organizuoja ataką, Miličkovičius. Atrodo gera situacija smūgiuoti, smūgis rikošetas ir dabar jau Jurijus Kendišas. Jurijus Kendišas pats pasižymė, labai gerai susiorientavo baudos aikštelėje, rikošetas ir Kendišas muša antrąjį įvartį šios dienos rungtynėse 77 minutę. 9 minutei užtikrintai. Oho, dar čia ir gražus epizodas. Šiandien stipresni buvo Vilniaus Žalgirio žaidėjai, bet dar kartą sakau, kad pagarbos vertos abi komandos 0-2.